Alytaus rajono merui Algirdui Vrubliauskui ir rajono viešosios bibliotekos direktoriui Aivarui Vyšniauskui perkirpus simbolinę atidarymo juostelę, duotas startas naujai bibliotekos paslaugai – bekontakčiam knygų išdavimui. Pasiimti iš anksto užsakytas knygas iš bibliotekos nuo šiol galima pačiu patogiausiu būdu. Visą parą veikiančiame vienintelėme visame apskrityje knygomate, įrengtame šalia bibliotekos tarnybinio įėjimo. Iš šio knygomato žmonės gali pasiimti knygas keurą parą. Tai reikia tik tais užsakyti knygą telefonu arba elektroniniu paštu ir mes įdedam tas knygas į knygomatą ir 72 valandas laikome knygas. Jeigu per 72 valandas jisai skaitytojas nepasiima knygų, tai mes jas anuliuojam užsakymą. Naują bekontaktį bibliotekos knygų išdavimo būdą išbandęs Alytaus rajono meras Algirdas Vrubliauskas teigė, jog knygomato paslauga ypač aktuali šiomis dienomis, kai dėl COVID-19 keliamų grėsmių ribojama bibliotekos veikla. Be to, užsakytas knygas iš knygomato atsiimti galima ne tik saugiai, bet ir patogiu laiku, net kai biblioteka nedirba. Tikrai yra daug knygą, suspaudžiau 4 skaičius kodą, kurį gavau žinutę. Ir tą galės padarys kiekvienas klientas, norintis mūsų bibliotekoje skaityti, paskambinęs mobiliu arba internetu, gavęs tą kodelį, užsisakai knygą, ateini, atsidarai ir ar naktį, ar dieną, kada patogu, nereikia derintis prie darbo valandų. Ir kas svarbiausia, kaip ir direktorius sako, ir aš tą patį pasikartosiu, tai dėl saugumo žmonių, dėl to COVID-o. Tai, žinot, be kontaktinis dalykas, nei darbuotojas nerizikuoja, nei klientas nerizikuoja atėjęs. Dar dėl, gal dezinfekcinių skyčio, kokio reikėtų, kad padėta būtų, žodžiu, kad virusas, taip sakant, čia dar ir čia neprigriebtų. Tai iš tiesų modernu, džiaugiuosi, kad esant pirmieji apskrityje, tuo kurie pradėjo tuo naudotis. Gyvenimas visą laiką verčia mus galvoti ir iššūkiai, ir ypatingai, kada pandemija, COVID-19, tada pradėjo galvoti, kaip skaitytojui padaryti saugiau ir patogiau. Dėl to gimė idėja ir mūsų rajono valdžia tą idėją paremė, kad reikia įsigyti knygomatą. Kaip matote, čia knygomatas, kuris yra tarp kitko pirmas Alytaus apskrityje, jau pastatytas, jau veikia ir mes jo džiaugiamės, nes pagrinde mums reikalingi du svarbiausi kriterijai – tai patogumas ir saugumas. Anot Alytaus rajono viešosios bibliotekos direktoriaus Aivaro Vyšniausko, knygomato paslaugą lengvai galės naudotis bet kokio amžiaus skaitytojai. Mat užsakyti knygas ir jas atsiimti iš knygomato paprasta. Mes dar nepradėjom jo eksploatuoti, jau žmonės domėjosi ir turiu pasakyti, kas džiugu, kad jauni žmonės, tai čia suprantama, jie vis laiką bet ir pagyvenę žmonės džiaugiasi, kadangi tai yra paprastas naudojimas ir patogus naudojimas. Pirmas išbandžiau aš tą knygomato naudojimą ir tai tikrai paprasta, nes kai užsisakai knygas telefonu arba elektroniniu paštu, tai į tavo telefoną ateina 4 skaičių kombinacija ir su telefonu atėjus tos 4 skaičius suspaudai ir paspaudai gerai ir viena iš tų stalčiukų iššoko ir tau pateikia knygas. Į šitą vieną stalčiuką telpa 4 vidutinio dydžio knygos. Net nebejoju, sakau, kad čia bus populiarus dalykas, kad tuo labai žmonės naudosis, jo labiau, kad daug žmonių mūsų atvažiuoja ir mokytis, ir dirbti į Alytų, ir visokių kitokių apsipirkti. Tai va čia, tai centrinė biblioteka, čia daug greičiau, čia didelis labai fondas. Ir man atrodo, kad tikrai modernėjam, atliepiam žmonių lūkesčius ir savo darbuotojų lūkesčius. Žodžiu, kartais nėra to blogo, kad neišeitų į gerą. Tas virusas mus visus privertė šiek tiek verstis, šiek tiek galvoti inovatyviai, įmantriau, šiuolaikiškiau, ką ir demonstruoja mūsų biblioteka. Tai aš tikiuosi, kad mūsų skaitytojai tikrai tą pamėgs, to labai naudosis ir iš to visi turėsim naudos. Ir jo labiau tai yra praktiškai ir pigu, dar ir tas svarbus. Žodžiu, super, 100% arba 10 balų. Alytaus rajono meras, paklaustas, kokio žanro knygas skaityti renkasi jis, atsako. Dėja, iš tiesų kažkada buvo didelis skaitytojas ir visokių ir meilės ir gyvenimo romano, kai jaunas buvo dabar, tikrai mažai skaitau. Tai yra nelabai gerai, tačiau aš šiek dar vis mokusi, dar vis tobulinu anglų kalbos žinias, o šiaip man knygos patinka istorinės. Ir čia, man atrodo, Karaliaučiaus žlugimas, tai vokiečių rašytojo, vokietis rašo, tai vat įdomu bus pažvelgti,
reiškia vokiečio autorio pusė, iš tos pusės, nes paprastai tarybiniais laikais tai daugiausiai viskai raudonarmiečiai visur gerai laimėjo ir kaip jie čia pergalę skynė, o va ta dalis iš tiesų man kaip tik yra stygius istorijos, kaip Lietuvos galbūt istorijos, tas skaitau papildomai, bet sakau, istorinės knygos yra mano mėgstamas dalykas, kaip ir disciplina, istorija man sekėsi mokykloje labai gerai, aš ją mėgdavau ir net kartais dėstytos ar mokytis paprašydavau, kad aš papasakočiau vieną ar kitą temą savo bendraklasiam. Tai tikrai tokios knygos mane labiausiai domina. Dalykinė literatūra anglų kalbos, taip pat istoriniai ir aišku dar eilėraščius paskaitau, kas galbūt, aš esu pavasario žmogus, gegužės žmogus, kaip sakau, tai man labai eilėraščiai patinka ir tie tokie dar gal senovinio sukirpimų, nors ir modernius mėgstu, Blaise Gintarą tokį rašytoją, poetą pažįstu, mano draugas, tai tikrai mes, aš ir paskaitau ir kartais, kai yra gera nuotaika. Knygomatai nėra skirti leidinių gražinimui, bet kada knygas gražinti galima šalia bibliotekos įrengtoje knygų gražinimo vietoje. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.